Valgome Isle of Sky. Stasio į širdis gali sustoti. Rūko uždanga užtemta. Įveikėm. Į kanalizaciją, kaip buvo nuleistas vanduo. Šimam kėdės. Be. Ir pamatyti šitą vaizdą. Barsukų darbas. Pasidalinam su draugu. Ir mes iš tiesų buvom labai palaiminti. Alpinistai. Rūke. Norvegijoje ten po 16 km tuneliai. Važiuoju. Ir meldies, kad išvažiuotų. Galvoju, kada baigsis. Įsivaizduoju, 16 km tuneliukas. Ir išlendi, ir iškart į tiltą aukščiausią. Ir vėl į tunelį. Kokie įspūdžiai apie savo? Jūsų? Patys geriausi. Jiem klientų nereikia. O 5 štukas seną kiekvieną dieną. Jei nedaug klientų dirba. Jo, matėm. Viskas prasidėjo. Štai, mes įvažiavome į North Coast 500. Čia jo yra pradžia. Pažiūrėsim toliau, kuo jis tęsis. Kelio prie savaitę naujai išlėjo. Dar linijų nespėjo subraižyti. Įmanome telefone pamatyti to, ką matai. Bet ten ne laivos, ten apvalus blūdos. Ir tam į tą blūdą skrauti visokie namai. Čia irgi vaiškė. Bet jame yra malus parnių aikštelė, matėme. Čia vaiškė. Čia naftos aikštelė. A ne? Ar matai ten kažkur? Danguje nupaišytas lietus, nupaišyti kalnai, ar matai akise mėlynų ežerų, tarp auksinių žuvų, aš save užmirštu kaip ir. Šis pasaulis keliauja į orą, kai mes šokam ant pirštų galų. Jei turi neišpildytą norą, leisk jums skristi aukščių debesų. Sapnai, pabaiga ir pradžia viename amžinai. Žiūrėkit, tie idėja. Vaikai ir numiršta dievai, priežastis jų visų. Sargiai, žinok, su ragais čia. Eisi, koks gražuolis, o ragai. Egi. O jau ragų gražumas. Kai tau. Nu, čia pozuotojas. Svetė, Tomu. Vau, čia mes pasiskinti. Tu,
Einu, liepžiedis. Jis išlindo, čia minkšti lapukai jam. Na, klausykite, pasitraukite, aš noriu padaryti nuotrauką. Gražuolis. Oba! Okia! Taip, paprasta. Bet kaip jums čia pasisekė, klausyk, jis čia dėl mūsų... Aptverti skaitosi. Taip, tu savo. Nu, čia tai gerai. Jie nekanda, jie bado. Jis bijo tik tai. Jis tavęs bijo, tu jo. Pakasyk tarp ragučių labai patinka. Kiek mūsų jau prilipė. Tarp ragučių. Bet tas elnes įsivaizduojat, jisai dėl mūsų buvo tenai. Nerealu. Bet tau striks pakainai, ne? Jam. Teik, gerai, va. Teik. Dabiliuk. Ir mama. Ei. Kad visą kūdą reikia valgyti. Una, ei. Ramune. Mes žiūrėjom va iš tų starterių, tai čia ir hagės yra, va pavyzdžiui, yra burgeris, pažiūrėk, 100% homemade beef burgeris, su namine bandele. Na, nešioja jis dabar, na. O, va, pasižiūrėjom. Aha. Tai nežinau, čia. Matome indelį, jisai ne kotleto formos, bet palaidas. Kaip vis? 7,50. Ne reikia kailį. Šildytas oško sūris su kaimiška duona svisteliu ir naminiu medaus ir garstyčių padažu. Čia yra kale, bulvės ir mėlyno sūrio sriuba. Kaip tas kale lietuviškai? Atrodo įspūdingai. Jos rinko tu tik fotos. Su naminė duona viskas. Viskas su naminė duona. Ar čia hakės? Reikia su maskiai. Kaip yra kale? Kale, kopūstas. Jo. Kopūstas? Kale, kopūstas, bulvės ir mėlynas sūris. Wow. Bus visuoti kaip škotė visą dieną. Kokia kaina? 4,80. Labai gera kaina. Mes jau verslo planą ir mum atsibodo čia. Pas kitus valgyti. Kokia čia sriuba? Žirnių? Ne. Va, teigiu, dabar geriausia rinktis. Kai viską mato. Atspėjo, teigiu. In reality. Brokolių. Čia yra taip.
Jie gali būti upelės. Ne. Skanu, norit paragauti. O ką tu čia valgai? Nu, du gabaliuką man. Du gabaliuką. Kas ten yra? Gaučys. Gaučys. Šildytas. Už ko šildytas sūris su medum ir naminė duona? Kaip čia basmėjai? Aš su salotomis? Aš galiu. Aš jau gal baigiu filmuoti ir imu valgyti. Duok man gabaliuką. Vienas, o kaip čia skanu, bet tik tos duonos galėjau daugiau atnešti. Kaip nori, kaip samas. Jie labai daug sviesto. Jis šilta ta duona, jūs jaučiu. Kaip ir lietuviai. Baig tu sūriukas. Emelio. Tirpsta burnoja. Bet kas čia? Mėsite. Hagi. Bet tai raktiniai dalykai. Bizonai būtinai, kad pritrauktų turizmą. Jo. Internetas pritrauks žiūrovus. Mhm. Tada jie užeina pavalgyti. Tada savo daržas. Tada gift shop'as. Kokį darį... Kokio pasaulio vietoje mes darome? Tai aš Brigitos klausiu, sakė Anglija. Na, nes tai suprantu. Bet tokia vieta dar tu ją pasiek. Nes yra variantai. Lietuva, Ispanija, Škotija, Anglija. Ta žemės tokį kampelį, lapinėlį. Brandu, tai reikia nusipirti nuo žemės. Brangi labai žemė. Kažkas. Tai... O ten, kur važiavom, pas jūs mes tais tokiais miškais. Ten labai fainas vietos. Ten yra 25 jau viduje. Epingė irgi. O Vilma, kur pirko sklypą, taigi darim. Nu, tai ten už Brentfordo. Reikia žinoti daug žemės. Daug žemės. Taip, nes tu turi daržus pasidaryti. Brigita, prašau pristatyti, kaip atrodo tikras burgeris. Kaip jis padarytas? Natūraliai. Čia kaip zetelės kotletukas. Namie kepta bulkutė, naminis kotletas, kaimiškos bulvės, salota šitam daržė užaugo. Nu, tai tu kečiupas. Aš atsipiausiu, kad jūs kečiupo neuždėtus man. Štai mėsų dėtulę. Jiems aš savo švariom rankom. Ačiupai. Ačiū. Bet bulbukės, vidai minštutėlė iš šono kristės. Čia jis viesto kept ar ką? Nu tokį gavlą iš keptai reikalų, žinau. Tame kepa tokį kristės. Ir vidui jis tenai tupsai. Ant keptuvės? Negali būti. Ant keptuvė. Čia kaip zatulės kotletas toks. Nes jis yra kaip kotletas, jis teisino kaip kotletas. Jokių slagų nieko? Nieko, pažiūrėk, pas mane uždengtas yra. Ir kaip jie tai daro? Su darbinyku. Nesikotkikėt. Vietinio. Jisai prižiūri už šitą sodą, todėl su nieko nieko. Matai ant braškių, šiaudų deda. Nu, bet tikrai. Jie rašo, kad vienmečiai, bet pas mane jie... Mes matėm jūs išeinant iš rojaus. Jie gali net šitai. Taip, be abejo. O, dabar gerai. Na, kaip jums ši vieta? Tobula. Labai įkvepianti. Labai gera vieta. Rojus kampelis. Taip, kaip gerai, kad čia mes sustaptelėjom ir atėjom. Nesitikėjom net visai taip skaniai pavalgyti. Jo. Ir buvom labai palaiminti. Zitelė labai gerai organizuoja vietas ir renka. Kažkaip viską sekasi žino, gal. Viską žino. Vakarienė. Dar tiek būčiau pririnkti. Vakarienė. O ten Brigita sprendė, kas ten per grybai priešiai. Kokie ten grybai, Brigita? Ten yra kazlėkai. Jie valgomi? Labai. Labai pats geriausias grybas, sako. Slidus toks. Ja. Nepatinka, kai varlės. Man irgi nepatinka. Bet vis tiek yra, kam patinka. Tai paimam ir juos? Aišku. Ja. Tai šitą maišiuką dedam? Imam ir nemėti kuo tu egi, nes sodinsi malokmintį. Aš jau numėčiau, jie pakėliau visai, buvau išmetęs grybieną. Nemėtik. Ką nuvalysim, sodinsim.
pasižiūrėkit tą medį, kas ant jo ant šakų auga. Bananai. Čia... Kokios gražios. Čia graikiškas kankorėžis. Kedras čia. Žiūrėk, kaip žemai vienas auga. Jėgi į viršų auga, čia kedras. Taip, tokios kedrai. Kedrus valgo, kai semkis lūkština. O jie tau kedrų aliejus spaudžiam. Čia viską galėsim čia surasti. Salotas su ošku sūriu ir kedrų riešutais įsivaizduoju. Bet čia viską galėsim čia, nu... Oškyti, tai jau tikrai turėsim. Bet aš čia galėsim visą dieną padaryti, galėsim, turim grybų, turim jo aliejų. Ką dar mums reikia iš čia? Tai čia va ką reiškia tas North Coast 500. O tikrai Sky sala noj pusėj. Čia Sky sala? Mes tik kalbėjom, kad matysim iš kito kranto. Iš kito kranto. Jinai ir iš šono nuostabi. North Coast pležas. Zitelė, ten tie įbridę toliau žmonės? Taip. Brigitėlė. Milijonieriaus. Dukra. Keikas. Su cinamonu. Ir balto smėlio Coral Beach. Su kopom, va tik šokai ir čiuoži. Nieglučių nieks nestabdo. Ties. Greitis tik didėja. Reiksim. Taip, dabar reikia vieną pusę nuvažiuoti, kad ir žanos pusės filmuoti į kalnus ir aš vėl spausiu pas. Bet dabar jūra pradžia. Pastebėjot, kad kalnai anoj pusėje nešitoj. Kokie daugalingi. Kam gi reikia cemento? Čia per stiklo dabar. Jie čia netyčia dėlo. Nu, paimkėm iš dantų gėdų. Atim? Tai čia mažok ten. Jeigu ką, mes greit nuvažiuosim. Tas mažiukas koks fainas tenai. Čia net ne žmogaus kiemas, va čia aikštelė kažkokius vamsdynus tiesi. Ne, jam negerai, nu tą valgytę lygą. Nu, mes dėl saugumo. Kur tu čia tarp karvių apsitūrėsi? Gėdį. Prasistumdyk. Ne, nu kodėl jam duoda tą maistą? Tai jam neduoda, jis prasidėsnas pramaukština. Bet ar baisu, ką žinai, tai ir paimti už ragų. Ne, gal imt nereikia. Būtų jos kokiai prašau. Stokie gėdį. Ką jis dabar? Vau, kokia ta gražiena, kokia. Viršiukai tenai. Tai faini mažiukai, ne? Bet tu tik kol maži, kokie jie gražūs. Bet toks baltutis. Jek dar maišą plaukų dar jis plaukų. Kaip ten mato jau kokių savo plaukų. Bet kokias matė, kutės su blakstienos. Čia vaikinas? Tai jau būkė. Ne, vienas tik tai. Kitas guli, nepaiso kitas. Bet jam atim tą reik, žinok, iš dantų, jam negerai, visi suvalgė. Eik, Brigita, mes palauksim. Abi džiaikit. Jei mes čia užvažiavom, turėkit. Mes filmuosim, jeigu kas atsitiks. Kietras norėjo palaikyti iš rankų. Bulemba nenori. Bet tai žinai, kai supiks, kad tu atėkti. Bet čia karvė, čia ne bulius. Bet tu kai sėda? Tai žino, karvė kartai jis kai užsivėja. A ne? Bet rimtai jau ir jo daug. Tu neištrauksi. Jau atrojoji. Biškį ryja atgal. Va, jo jau ryja atgal. Bėk aplink mašiną, jeigu ką. Galės jas už vairą. Gedris dėte. Iš esu skaldinti. Paskui... Eikit jūs savo. Ne, čia mano. Kodėl tu paimkai? Nekiš čia, nekiš. Ištrauk. Ištrauk.
Gelbėtojas. Tu mūsų didelis. Karvės. Dar nusilūs. Va, jau ką? Nu, turnėtų. Jau man negaila, jinai galvoja. Galia pabandyti. Aš žinau, kur dar yra. Namelis apačioj sukrivęs. Wow. Negyvenamas. Negyvenamas. Ir su tokia pušaitė. Brigita. Taip. Aš visada norėjau pušį turėti. Ir dar vieną atstatyti galima. Taip. Aš visada norėjau pušį turėti kiemą. Nu, tu žiūrėk. Negyvenamas, tai čia už 3000 parduotų tau. Čia už 8 svarus. Už 8 svarus. Tikrai dalytį nedaug trūksta. Matau, iki kibiro nedaug trūksta. Egiu, iki maišo nedaug trūksta. O šeima. O šeimos verslas. Jau prasideda. Dar jau užsidegia labai. Čia didesnė, žiūrėk. Uh-huh. O, kiek kam. Kur tik geresnė ten kamba? Jo, kur didesnė. Labiau saugo ten. Aich, tu savo. Tu tik raškotiškų. O kur tavo tas dūdmaišas? Nu, vagė. Vat, dūdmaišas. Čia žiūrėkit, sukramtyti. Ne tik iškrapštyti. Aš įsiaisinu. Čia ką, jūs valgysit? Sukramtytos krabų kojelės? Wow, čia žinai, kiek vitaminų. Čia šakės. O kas šitoks? Čia krabų... Žnyplės. Žnyplių mėsa. Mhm. Mm. Kodėl tik vieną nusipirkom? Grįžsim dar. Gardi? Nerealu. Imkit, ragaukit. Imkit. Nerealu. Tai mes aišku ragausim. Tikrai? Eik tu savo. Na čia gal mišrainė su jais daro? Mhm. Kaip, Rigita? Tai visai kaip ten. Kur ten? Kur krapštėm. Regalo, labai skanu. I love sky. Nu, tai sakykit, kaip jum patinka. Labai patinka. Giedriu, kokie lašai, pažiūrėk, kaip atrodo. Tai tu gerai sakai, kad jie prisirpia. Nors gerk. Sorry. Po to bijos palik vieną mašiną, nu tai... Reik pasirūpinti, žinai, kad... Wow. Oho. Oho. Kai. Normaliai.
Patrepsėkit biškį, gal kris. Nu jo. Wow. Ką? Pajatau. Ką? Jis siubuoja net. Tarpeklio tai neatsimenu pavadinimu. Mėsaja. Falls of Mesa. Gylis koksai. Na, jau, bet kaip irgi baigtų. Ai, čia visai skaudas. Sustoja. Ir čia tie medžiai užkoja. Šitų džiunglių žalumas, tai žinokit, tropiniai miškai. Mes apsirengę ne dėl to, kad šalto, o dėl moskitų. Šeši žmonės maksimum. Ja, numeskit, numeskit. Nu, aš jum. Taikit jūs. Mes esame Ulapul miestelėje, kuris įkurtas 1788 metais. Prieš įkurdami žmonės atliko, kaip jie sako, careful investigation, nu, tyrė, ar čia žuvingos vietos, ar gera vieta. Ir ištyrė, kad viskas tinkama, jie nusipirko šitą žemę iš Lordo McLeodo. Ir apsigyveno čia, įkūrė dvi silkių žvejojimo bendrovės. Žemės buvo išdalintos nauja kuriam, vieta paskirta nameliui ir nedideliam daržui už jo. Ir dar buvo bendros visiems ganyklos. Žmonės savo avį galėjo ganyti. Ir keletą metų tos bendrovės klestėjo, vietos buvo labai žuvingos, o po to kažkas atsitiko, silkės išplaukė. Ir tie žmonės, tos bendrovės, nu, jos nunyko, tada žvejai pradėjo, nu, ieškoti kitų darbų, parsisamdė kitur kažkur, plaukdavo toliau žvejoti. O pamatas miestelių yra nuo kalnų nuslinkę, nubirėję akmenis. Ir per laiką tie akmenis apaugo velieną, dirvožemiu, ir vat visas miestelis taip įslinkęs į šitą įlanką, jisai stovi ant tų akmenėlių. Tai va, ir klesti ir šiandien. Giedrius sakė, nekilnojamo turto kainos kaip Londone. Kaip parkė. O ramybė tai ne kaip Londone. Miesteliui dar labai padėjo populiarėti tai, kad karalienė Viktorija 19 amžiai labai mėgo lankyti Škotijoje, Highlands. Ir miestelis pasidarė labai madingas. Žmonės taip pat norėjo poilsiau ten, kur karalienė. Su vaizdu. Aš uždarysiu, kad medžiai nevalgė. Šešia vietis. Tik einam daiktuoti.
štai vietiniai gyventojai jau laiko kursą link jūros, išplaukinėja iš šito fjordo. Štai jie jau suplanavę naktinę ir parytinę žiūklę. Grįš rytoj dieną su geru laimikiu ir vėl užteks maisto visam kaimui kitai savaitei. Durnės. Čia mėlynas, čia geltonas. Peta krosnis. Negalėjom akių atitraukti. Pasižiūro, kas čia vyksta. Buvo ženklas, kad draudžiama. Jūs net su elniais varot. Vakarienė sveikuoliška. Pirmyn ir atgal. Nu, kai stresa, tai... Kalbantis jevrito kalba. Atrodo, kai gyva. Bandyta pataikyti į tą raštą. Čia cemento nieks nematė. Šių laikų dangoraižių. Nu, turbūt varo jinai tą bendėlį.